Septintoji klaida – neįrengiamos deformacinės siūlės. Įrengtos deformacinės siūlės neleidžia plytelėms atšokti ir sutrūkti. Nedidelėse patalpose deformacinės siūlės atstoja kampuose suformuotos siūlės. Tai vidinių sienų kampų bei sienų ir grindų siūlės. Klijuodami plyteles, jų siūlės sutapdinkite su pagrindo konstrukcinėmis deformacinėmis siūlėmis. Tokio tipo siūlės užpildomos elastingų hermetikų, pavyzdžiui, silikonu silikon saniter, kurios spalva pasirenkama pagal siūlių glaisto spalvą. Jei paviršius bus stipriai veikiamas saulės spindulių, nerečiau nei kas 5 metrus įrenkite temperatūrinės deformacinės siūlės. Tai ypač svarbu klijuojant tamses ir didesnio formato plyteles.